plateliai. Plateliai, Platelių ežeras Žemaitijos nacionalinėme draustinyje. Labai gražu, labai faina. Dabar užėjo liūtis, bet nieko. Čia nuosava sodyba, bet protingai padaryta. Tramplinas šokti mažai kas žino. Todėl pateiksim pasaulio tų bendruomeniai susidomėti šiuo ypatingu rojaus Žemaitijos gamteliu. Labai gražu, labai gražu. Ir čia paruošta tvarkingai, čia tikras yra savininkas, tikras Žemaitijos poilsio. Labai gražu, plateliai, Beržoro ežeras. Ramu, šiandien per Lietuvos valstybinė šventė, Liepos 6 dieną. Ir tartinai karūnuoto Mindaugo karaliaus šventės minėjimą.